pradžia buvo labai gera, po to sekė pralaimėjimų serija, aišku, su paskutinio pralaimėjimo labai skaudus buvo pralaimėjimas, bet vienas nutrimavom, bet ką padarysi, žiūrim į priekį, nusiteikė rimtai, žiūrėsim, kaip toliau bus. Esu matęs keletą varžybų pats žiūrėjęs esu, tai nežinau, yra patyrusių žaidėjų, yra tas pats Ledezma, kuris tikrai aukšto lygio žaidėjas, kad ir dabar jau metosi, bet jis tiek turi pakankamai tikrai gerą žaidėjas. Tai vat ir žiūrėsim, Panevėžys, manau, kad irgi norės tų taškų, jiems irgi labai reikia taip pat kaip ir mums. Jeigu mes kovosim kaip pirmose varžybose, taip neprasileisim kvailų įvarčių tokių ir manau, kad tikrai šio sezono stadijoje, tokiam pradžioj, tai labiau daug lemia noras nugalėti. Mums kiekviena pergalė, kiekvienas taškas svarbus, nėra, kad taip ar dabar, ar vėliau sezono, tai kažkaip kiekvienas tas taškas, kiekviena pergalė, trys taškai, tai ir judi į priekį tada skaitys, nu net gal judi į priekį. Aš tikrai labai maloniai nustebino tas vakarų frontas, tikrai jų renkasi nemažai ir malonu matyti buvo, tikrai po pirmų rungtynių labai buvo puikia atmosfera, tai manau, kad žiūrovus taip pat džiuginsim šiandien. Be jų skanduotės, jų palaikymas, jų šūksniai iš tribūnų mums labai palaikymas.